pirmoji eiliai palaimintą vakarą visiems. Labai džiaugiuosi, šaunuoliai, kad ir maža rotacija, bet padarėm tą, ką turim padaryti. Pirmą pusę baigėt lygiai, 51-51, antroji pusė laimėjot net 19 taškų ir ketvirtą kėlinį 35-20. Kas pasikeitė? Pakeitėm gynybos sistemą. Suaktyvinom, vaikinai vėl išgirdo, nors ir netyliai kalbu, gal reikiu, tai dar daugiau užrėkiau, tai prisikasiau, kažkaip išgirdo mane ir dar kartą pasikartosiu su didesnė energija ir didesnė širdim, didesnių norų sustabdėm. Pirmoji pusė Artūras Jomantas buvo didelė problema, jo kūrimas iš pausto, perdavimai, nusimetimai kamuolio, antroji pusė atrodo tai pavyko šiek tiek išspręsti ir po to tos keturios pražangos ketvirtam kelny turbūt padėjo komandai, būtent kiek vargot su Jomantu ir kiek padėjo jo pražangos ketvirtam kelny? Aš nesakyčiau, kad tos pražangos padėjo, bet mes, kaip ir minėjau prieš tai, mes pakeitėm gynybos sistemą ir tas mums davė vaisių. Šiandien Bakeris sužaidė geriausias sezono rungtynes, 8 metimus iš 11 pataikė, 5 tritaškai iš 7, 21 taškas. Kiek jums yra tai netikėta ir kaip vertinat jo žaidimą? Tai nėra netikėta irgi. Mes esam kantrus, jisai žmogus atvažiavęs iš už Atlanto. Jam reikia prisitaikyti prie Europos krepšinio, prie mažo miestelio ypatumų. Bet jisai, aš neturiu jokių nusiskundimų treniruotėse, aišku, dar rungtynėse yra taisytinių dalykų, bet manau, kad jisai sužaidė taip, kaip gali sužaisti. Ir Artis Atė šiandien 18 taškų sumetė, 7 metimų iš 10 ir dar perėmė 5 kamuolius. Porą kartų perėmė ir pelnė lengvus taškus iš pokrepšio. Kaip vertinat ir jo žaidimo, ir jo darbo gynyboje šiandien labiausiai? Pasakysiu, kad ne vieno žaidėjo mes neėmėm be minties. Visi žaidėjai, kurie pas mum yra komanda, tai jie turi kažkokią tai rolę, jie turi kažkokias užduotis ir turi tai daryti. Artis visą savo karjerą buvo vertinamas kaip geras gynėjas ir jisai šiandien įrodė, kad jisai gali gerai gintis aukšto intensyvumo rungtynėse jisai dar ir sumetė ir tritaškius, dar sunkiai dirbamas gynybai. Tritaškius apskritai pataikėt labai gerai, 48%, 15 iš 31. Kiek tai yra jūsų geros kūrybos nuopelnas ir kiek varžovo galbūt gynybos? Pasakysiu taip, mes labai daug dirbam metimam, pirmas dalykas. Aišku, viskas prisideda į tą katilą, viskas susideda ir juodas darbas ir atrinkti žaidėjai, kurie gali pataikyti. Ir per visas rungtynes padarė tik 10 klaidų, kiek tenkina šio organizaciją. Labai džiaugiuosi dėl to. Ir rezultatyvių perdavimų kiekis nemažas, 19, tas pats Martynas Arlauskas rodo, kad ne tik gali pelnyti taškus atkovot kamuolius, bet ir 5 rezultatyvus perdavimai šiandien. Taip, jisai padėjo kaip no, šiaip tai, ką norėčiau pasakyti, kad rezultatyvių perdavimų aš norėčiau dar daugiau. Bet grįžtant prie Arlausko, taip jisai gali kurti, jisai gali žaisti netgi pirmą numerį. Ir antrą pergalę jūsų išėlės namuose, antrą kartą permeta 100 taškų, tai kiek džiugina tai ir ar matom dabar tokį žaidimą, kokio norėtumėt matyti? Jūsų klydot, mes turim 3 pergalės. LKL'e. LKL'e. 3 pergalės. Bet antrą išėlės daugiau kaip 100 taškų. Gerai, viskas tenkinam iš tikrųjų. Šiandien mane viskas tenkinam. Žiūrėsim, kaip bus toliau. Nepavyko mums rungtynės. Pirmiausia, nepavyko gynybinė prasme, todėl kad mes nesugebėjom sukontroliuoti jų to agresyvaus, individualaus laisvo krepšinio. Ir labai dažnai mus baudė. Tose vietose, kur atrodo kalbėjom, bet mus bauzavo. Ir žinau, rezultatas neatspindi tų rungtynių likus keliom minutėm, nuleidom rankas ir pasidavėm. Visiškai pametėm tada koncentraciją ir tada nebegalėjom nieko išpildyti daugiau aikštelėje. Tai išvada tokia, kad tiesiog nesugebėjom padaryti gynybui tų dalykų, kuriuos turėjom padaryti. Nemažai mums kainavo didelių žmonių pražangos pirmoj pusėj. Šiuo metu turim tik 3 žmonės rotacijoj ir
prisirinkus baudų pirmoji pusėje, tai irgi truputį paveikė, bet nemanau, kad tai buvo pagrindinė priežastis. Nepadarėm to šiandien gynyboje, ką buvom sutarę padaryti ir ką norėjom padaryti. Pirmą pusę lygiai sužaidėt, antrą pralaimėjot ir ketvirtą kelinį 20-35. Tai ketvirtas kelinis ten nekreipkite dėmesio, ten jie paskutinis 10.15 įmetė, jau tada, kada mes visiškai nuleidom rankas, buvo taškas į tašką, mes trečiam turėjom plus 5. Ir leidom išsimesti laisvam metikui tritaškį. Ir pametėm rungtynį momentumą. Jomantas šiandien žaidė puikias rungtynes ir nemažai kūrė iš pausto, nusimetinėjo gerai kamuolius ir po to ketvirtam kelny 4 jo pražangos iš eilės. Kaip vertinat apskritai Jomanto žaidimą ir kiek jo netektis buvo svarbi tas ketvirtas kelnys? Polime vertinu gerai, bet, sakau, turint omeny didelių žmonių trumpą mūsų rotaciją ir pasirinktas baudas, nuovargis mums nemažai kainavo gynybai. Kiek šiandien netikėtumo buvo iš Bakerio ir Atės, abu sumetė 1.21 taško, Bakeris 18, Atė dar perėmė ir 5 kamuolius, vieną netgi iš Poliukėno tokį, kai tiesiog pelnė lengvus taškus. Taip, Bakeris labai geras metikas, mes jam leidom mest ir jis susimetė tos metimus, tą patį darė Atė, irgi labai geras metikas, mes jam leidom mest. Varžovai apskritai pataikė 15 tritaškių iš 31, kaip manot jūs, ar jiems šiandien gerai krito, ar matot kažkokių problemų, kas galėjo būti geriau ir jūsų gynybo šiandien? Manau, kad ir taip, ir taip. Manau, kad jie pataikė porą labai sunkių metimų. Manau, kad buvo pora situacijų, kur gavome metimo metu baudas, kurios irgi mums labai brangiai kainavo ir... Na taip, pirmoji pusė abi komandos buvo metus po 7 tritaškius, jie baigė su 15, mes baigėm su 8.